Dabar pasisakyti kviečiu Gruzijos parlamento pirmininką poną Davidą Usupašvilį, atsiprašau, prašom. Ir dabar leiskite man tribūną pakviesti Armėnijos nacionalinio susirinkimo pirmininką poną Hoviką Abrahamijaną. Norėčiau pakviesti, paklausti arba pasisakyti Vengrijos pirmininką Janušą Lotorkoj. Dabar norėčiau pakviesti Estijos pirmininką Einikį Nestorą. Kviečiu pasisakyti Rumunijos pirmininką Valerijų Stefaną Zgonėją. Kviečiu Niderlandų pirmininkę Anki Briokers Knoll. Noriu pakviesti Prancūzijos Senato Europos reikalų komiteto pirmininką Simonas Sutur. Prašome, kolegų. Kroatijos Respublikos susirinkimo pirmininką poną Jozefą Leką, kuris pirmą kartą atstovauja Kroatiją kaip Europos Sąjungos valstybės narės parlamentui Europos Sąjungos parlamentų pirmininkų konferencijoje. Estijos Rygenkoko pirmininkas ponas Eikis Nestoras. Liuksemburgo deputatų rūmų pirmininkas ponas Marsas Di Bartolomėjo. Šią progą pakviesime jūs išklausyti Austrijos nacionalinės tarybos pirmininkės ponios Barbaros Pramer pranešimą ir priimti deklaraciją. Nuoširdžiai dėkojame Austrijos parlamentui už puikią iniciatyvą. O Europos parlamento pirmininko pono Martino Šulco pranešimą pristatys Europos parlamento pirmininko pavaduotojas ponas Miguelis Angelis Martinės Martinėsas. Dėkoju gerbiamasis ponė Martinės Martinėsas už pranešimą. Pradėsime diskusiją. Dabar suteikiu žodį Kipro atstovui, Kipro gerbiamam Sofokliui Fitis. Slovakijos atstovė Jana Lašakova. Kviečiu pasisakyti arba paklausti Vengrijos atstovą Janušą Lotorkoin. Kviečiu pasisakyti Niderlandų pirmininkę Anki Briokers Knoll. Atsiprašau. Dėkojame už jūsų išsakytą nuomonę. Kviečiu pasisakyti Liuksemburgo pirmininką Marsą Di Bartolomėjo. Dėkoju už išsakytą nuomonę ir pastabas. Ir kviečiu pasisakyti Suomijos pirmininką Ero Gainą Luomą. Dėkojame už jūsų pastabas ir išsakytą nuomonę. Ir kviečiu pasisakyti Airijos pirmininką Šoną Baretą.